1 mile in fog patches and showers early Friday, but improving to greater than 6 miles on Friday morning. Stars shining bright above. Labas rytas, Lavina, labas vakaras. Taigi, draugai, nauja diena, sekmadienis. Rytas, paukščių kačių lovą, klausykite. Tikras pavasaris. Na, port kaimynų radija. Taip, draugai, pradedam šį epizodą, pradedam tą dieną. Dabar važiuojame iki Turgaus, superkam viską, tada tikriausiai važiuosime sesės pasiimti iš Anykščio, po to matysime, kur mūsų diena toliau išsirutulios. Todėl pradėkime tą dieną, būkime laimingi, būkime pavalgę kaip Hera, atliekime šį epizodą. Vėl visi purvinau mėgstynį, ajajaj, nu nieko nepadarysi. Dar žinote, kame prikolos, tas tai nėra labai gerai, tikrai tai nėra labai gerai. Tad padarėm du sakymus, kad juk mergė nuvežti du kebabus, žinoma, vieną tikriausiai sal valgyti juk mergė, a kitą ne sal. O dabar reiks važiuoti sesės pasiimti iš jos pusės ir jas. Vėl nuvažiuosime dabar kitam, pasiimsime ją, grįšime ir tada pasiimsime kebabus ir tada grįšime jau juk mergė. Buvom turgui su mama, čia apspirkam viską. Maišą man sakė atiduoti vienam žmogui. Nuvažiau pas tą žmogų, paėmė vieną dalyką, šitą maišą netidavau, tai reikės dar užsukti, atiduoti, plem, tai pamiršau, nesuprantu kaip. Dar vabaliukus skanių nusipirkam, reikia dabar dar pagraužti biškį. Kaip neblogas miestas, Anykščiai visai gražus miestas, bet tai visai gražus. Neblogas oras šiandien, tikrai neblogas, aš man taip gražu šiandien. Nu, persirengiau, kaip matote, dėjau kitus džinsus, nes tenai skirdė tikrai neblogai atsirado, mėgtinį žinoma persirengiam. Taip, čia biškį išpieštas su tušinuku mano, bet ne, šiandien dar pavaikštinis, kad bus labai gerai. Aš šiandien niggas working restless. All you want is my money, but do you respect it? Visai gražiai, pavalgiam šašlykų ir panašiai. Tada toks sakau, varam visus į dviračius, tai va, dabar išlindom, įsitraukiam savo dviratuką, važinėsime dabar. Galio tikslo net nežinau dar, žiūrėsime iš kur važiuosime, dar niekas neapsisprendžia, į kurią pusę nori važiuoti ar kažkas panašaus, tai matysime, kur vis dėlto atsidursime. Dabar varam dar iki namų bišių. Pasiimsim viską ir dėj visai. Ką tu dėj? Šitą remontuosim dar biškį dviratį, su tada galėsime normaliai saugiai vėl važiuoti visi kaimo, paskui vėliau dar nulėkti, nes ten vieną dalyką dar reikia padaryti. Ir viskas bus šiandien su tais darbais. Pažiūrėkit, beveik pamečiau pedalą. Tas met tiek nedaug trūka. Na, išplūdami, iškai atsiojau, kad kišau, tai iki namų atrasi užteka dabar. Va. Lengvai tiesiog einam pasivaikščiodami, mėgojame šį šilmą ir tiek. Tai va, atvarėme kaimą, paklausykite, gamta, taip. Ramu, tau žinai, taip gražu, taip gera būti čia. Ir gandriukai jau yra, tau žinai, kad čia nesmato jau. Žinai, ką pasakysiu, aš jums dabar tokį prikolą, pradžių saitę sužinojau. Tas bačkas yra mūsų, nežinau, gyvenimo dalis, ta prasme, dėl to, kad prie ežerų visai prie jų palikdom dviračius. Slaikia čia taip pat remdom dviračius, aišku, kleptas būdavo tenai, žodžiu, viskas būdavo tenai. Ir šitas bačkas laiką taip pašildomės, nes jinai žiauriai kaisdavo ir taip tiesiog atsirėmė. Ir taip, visą sušylį vėl ir vėl varimaudytis. Tai man atėtis, pradžių savaitės paėmė toksai. Ir nupirka šitas dvi bačkas, ir dabar jas yra mūsų, oficialiai mūsų, ir mes jas, žinoma, pasveišime tenai prie savo naujos balos iškastos, ir čia turėsime savo pirtį, ir čia pavėsinę, žinoma, aš jums parodysiu kažkada kitą kartą, kas čia yra vidu ir panašiai, bet tauplata, aš šitą naujieną mane taip pradžiugino, nes tiesiog aфиgenai. Aišku, jos būtų va čia buvus, ant senai ežerė pačiam, kai anksčiau buvo, ir būtume nupirkę, tai būtų šis buvo nuostabu. Na, bet nieko, dabar eisime Liepto, ir tenai pažiūrėsime, kaip atrodo viskas, nes išėjo yra žiauri. Gamta, tos kvapas ežeriuką, viskas tiesiog taip aфиgena, ta prasme saulėlydis leidžiasi saulė, viskas tiesiog tobula, ta prasme tikrai, man patikti. Pabūsime čia ir tada judėsime namučio.
Vau, ką čia mama darė, susėsit, tai net neįsivaizduoju, gal kepia kažką, tai iškargi piknikavo, kaip ir mes šiandien buvome įskepę šašlykų, dešelių ir panašiai. Ta, man patiko vienas dalykas, tai yra zefyrai, kurias kepėme šiandien, tikrai žiaurus skanus maistas. Žvaigždžių yra, bet aišku, jūs nematote, tai yra labai blogai. Turėjome visai neblogą dieną, pavažinėjom su dviračiu, tai yra žiauriai nuostabu, papiknikavom ir šiaip tiesiog buvome dar kaime, suvarėme visas tetrištas ir kaip ir kalbėjau, parodžiau barškas, nu žodžiu. Apibendrinant tai, man tikrai patiko, nežinau, ar jums patiko ar ne, bet, na, svarbiausia, kad aš mėgau visą, tai yra svarbiausia. Kas čia per garsai? Žadėjom su mama pakalbėjom iš jų, kad dabar sėdime savo kambarį, reikės daryti šį epizodą, ta prasme, kiek aš suprantu. Jis nebuvo ilgas, jis nebuvo kažkoks toks wow, bet... Taip gaunasi, kad gaunasi jau sumontuotas epizodas. Judame kaip ir naktį, pusė 12, eisime žinoma mėgoti, bet pirmiausia, jums reklamos, kurio norėjote, senai darėme, todėl paprašyte, prašome, jūsų tas reklamavimas, nežinau, jums padės ar ne, bet prašau. O šiaip, atsakysiu dar vieną klausimą prieš pabaigą, nors kaip jau mėga noriu šis panašaus, bet vienas klausimas buvo, kuris vis tiek svarbus, daug žmonių prisijungė per šias jūsų trumpos atostogas, o man tai yra labai nuostabu, ačiū jums už tai, ačiū, kad prenumeruojate žinoma. Tai va, klausimas buvo, kodėl nefilmuoju savo šeimos narių, taigi tikriausiai esate naujas žmogus ir nežinote, kodėl taip kas yra, bet žodžiu, tai yra daily epizodai, filmuoju savo gyvenimą, tai yra vos ne kaip mano dienoraštis, ką aš perteikiu jums, bet tai nėra tai, kad aš perteikiu kiekvieną savo detalę. Šiandien aš, pavyzdžiui, veikiau tikrai daug kabarų dalykų, bet pertikiu, sakykime, tik tai kiek 6,5 minutės jums. Ir nežinau, jums tai patinka, ne, bet tiesiog taip yra, kad atrodo filmuoju savo gyvenimą, bet taip... Tai taip įvairiai, tai aš ne, o kodėl nefilmuoju savo šeimos beveik, tai nei jiems, nei man to nereikia. Ir kažkaip aš darau savo veiklą pats su savimi ir stengiuosi nieko labai neįtraukti. Taip, kartais savo draugus paimu ir filmuoju ar kažkas panašaus, ta prasme, taip tiesiog, kad turėtumėte atsiminimą, ar tiesiog, kad va, jums pakelti nuotaiką, nes ir jie patys rašo tokiems dalykams, bet jei ne, vis tiek kažkaip tada stengiasi būti tiesiog, kad jūs ir aš ir viskas, ir aš turiu, kad niekam nemaišytų su tą kamerą, tiesiog taip tvarkingai. Ilgiau netrukus, ačiū, kad žiūrėjote, susitiksime rytoj, sutikiu tarp pradžių, sutikiu, tikis rytoj galbūt vėl varysime į kaimą, bet nebesukant galvos, bye bye. Yeah, gyvenimas yra gražus, jis tikrai yra toks. Ačiū jums, kad buvote šiandien, nežinau, patiko, nepatiko, bet taip jau gavosi. Reiks blam rytoj visus rūbus įsiplauti. Bye bye.